Vieną kartą mano mamytė parašė tokiu, ko ten mamytė buvo parašysi. Kai senelis šaltis atėjo, mamytė atsibudo ir senelis šaltį pavaišino pyragą. Laukia tiek planų, taip kartais noris pabūt tik mažų vaikų ir tikėt stebuklų. Nes tai kalėdos, tai jau kalėdos, neša mums laimę ir džiaugsmą veiduose. Šios kalėdos sužibės viltimi baltame sniege. Dar vakar laukiai kažko, ką galėtum tu pavadint draugu. Pažiūrėk, šalia tavęs esu ir snaige tavam delne tirpstu. Šios kalėdos
Kiek čia mūsų daug susirinko? Labai, labai didelė šeiminėlė. Susikabinkim. Padarykim didelį ratuką. Nieko keista. Stovim vietoje. Dainuojam. Mūsų mergytė nori mums padainuoti. Ateikim visi. Juodas duosnis pobėdžiojas, jam saulytė bailis tani, o neturtas getudas. Ei, dėlėskite juodą žemės, po kelio grįžti gali. Dabar Hilda, dar nori? Gerai, sakyk. Prašau dainuoti, prašau. Nu tai... Į mikrofoną. Ačiū, kas dar nori? Paulius, prašau. Tai pirmiausia, padėkit man maišą panešti, gerai? Kur jūsų eglutė nematau? Ne. Neškim maišą. Eik, vaikučiai, visi padėkit. Neškim. Labai daug dovanų čia prikrauta. Tikriausiai čia... Jos labai sušalę, vaikučiai. Tuoj duris uždarysim, kad čia vėjas nepapūstų. Maišus palikome, o dabar tai jau čia eikime. Labai noriu jūs. Pirmiausia, dar noriu vaikučius pasižiūrėti, ar didelį užaugo per visus tos metus. Pasirodykim vaikai senelių. Seniai nesimatėm, visi metai praėjo ilgumo kaip mano diržas ir kaip lazda. Labai jūsų pasiilgau. O mes dideli jau. Oi, kokie dideli. Oi, kur žiūrovą mačiau. Jaunuoliai,
Nuo žiūrono mačiau, kaip jūs gražiai vaidinot. Ačiū ir jums vaikučiai ir auklėtojom, kad taip gražiai išmokė mamytė, ačiū, kad jums paplojo ar paplojo mamytės ir tėveliai. O tai labai ačiū. Dovanų maišai, žinau, kad jūs jau laižotės, vaidinot, norėtumė dovanėlių, stalių, saldžių. Visus vaikučiai matau ir dar ilgai pas jūs pabūsiu su savo kinukais, labai gerai matau, ką vaidinot, bet dovanos labai sušalę. Jeigu dabar atlištume, tai čia gali pradėti snigti kaip lauke, pustyti, nei pažais, nei pašok galėsim. O tai pirmiausia, noriu sveikinti. Puiku. Vaikime, mačiau, kiek jums metukų, o dabar kitais metais, jeigu valgysit sriubytę, morkytės, agurkuitus, obuoliukus, tai būsit kaip mano lazda. O dabar linkėjimų mano skrynelė maišelis išseko. Gavau telegramą, kad belaukdami senelio išmoko dainuot, šokti, eilėraštukų deklamuot. Ar teisybė? O tai gal kokį šokį pašoksite? Ar man pašokt kokį mano iš Laplandijos šokį? Pašokit jūs, senelė, gerai, parodėm jau ką mūsų. Puiku nuostabu, tai stokim ir atgalim ir pašoksime šokį. Suskabinkim už rankyčių, suskabinkim. O pirmas mūsų šokis bus senelį, šaltelį, mokyk savo vaikų. Ar moka tą šokį? Ai, taisybė, pasikeiskit mano ranką sušalus, vakiškučiai. Sustokim ir atgalim ir senelį, šaltelį, mokyk savo vaikus. Senelį, šaltelį, mokyk savo vaikus. O jūs vaikai darykit, kaip senelį sako. O jūs vaikai darykit, kaip senelį sako. O dabar visi taip puikiai šokot ir kurie laikė lazdą ir nelaikė, tai kurie dar negavot varveklio, tai prašom. Bet tie, kurie negavot, o kurie gavot. Bet dabar vaikučiai nevalgykit, o mamytėm nunešit, kad mes padainuot galėtumėm. O vaikučiai žvažinau, pas mamytę pasidėkite, gerai, savo mamytę. Prašau, Gerai, saugos. Ar visi jau vaikučiai? Gavai jau? Tai puiku, kad susipažinkim stebuklingų būdų, vaikučiai. Kiekvienas žinot savo vardą. Ar žinot, kai pasakysiu abrakadabra, visi garsiai sušūkit kiekvieną savo vardą, gerai? O aš jau paskui atskirsiu, kai dovanėlės dalinsiu. Taigi, koks jūsų vardas? Tavo koks? Garsiai šaukiu. Garsiai šaukiu. Labai gražus vardai ir berniukų ir mergyčių jau ir susipažino. Lasdama laputė ir dar padėjimą. O, gerai. Aš, kad susipažinimo proga, aš jums pagrausiu. Barsukas toksai sutikau, sako, jeigu geri vaikai duodu ledo gabalėlį, tai gabalėlis ledo užgros. O jeigu negeri vaikai, tai negros ir iškirs. Ar geri vaikučiai buvo? Mamyčių tėvelių klausėt? O auklėtojų ar klausėt? Sriubytę valgėt? O tai arba laikyk ir tai lazdą, nes čia kozų pristatys. Gerai, taigi ir paklausykim, kad nemelam. Ledo gabalėlis. Tikrai geri buvot vaikai. Tai aš jums paklausiu barsuko melodiją, gerai? O jūs paklausykit, tik lazdą tvirtai laikykit, nesparžiuot. O kas nelaikot lazdos, tai paplausyk, gerai kartu. Ir...
tokie geri. Taip, dar parodysiu vieną instrumentą. Kaip manot, vaikučiai, kaip pas senelis pas jūs važiuodamas, toli būdamas už 1000 kilometrų, jūs mačiau, kaip vaidino, kaip į darželį einat, su kokiu prietaisu. Nu, va, žiūrim, su kokiu. Kaip vadinasi? Kur prie jų žiūronas. Tai koks prietaisas? Žiūronas, teisybė. Ir aš va žiūroną turiu. Ar jums parodysiu, kad jau tokie geri esat. Pro tą žiūroną matau viso pasaulio vaikus. O lazdą mes vaikučiai duosim mamytei palaikyti. Gerai, o mamytė neturi kur rankyčių laikyti. Palaikysit, varvetai gausit. O su tuo žiūronu matau viso pasaulio vaikus. Matau jų gerus darbus, matau blogus. Na, tai jūs sakėt geri. Ir vidutinius darbelius matau. Kokie žiūronai, seneli? Gal vaikučiai, kas nori pasižiūrėti? Tai stokim rateliu, vaikučiai, ir aš prie kiekvieno akytės prinešiu. Stojam rateliu. Iškėt, bet galima žiūrėti labai trumpai, tik 1 sekundę, nes labai stiprus, kad akyčių nesugadintų. Nu jau taip greit nesugadins, nebijokit, per 3 sekundės. Va, auklėtai. Tai nori pasižiūrėti, nori matyti. Aš nykštuką matau labai gražų. Kaip. Aš man pasižiūrėti vieną akytę. Dabar dar nežiūrėjau. O tuoj nešim prie akytės žiūroną. Ar dabar visi žiūrėjom, tai kas matė paukščiuką? Ar matėt paukščiuką? O kas matė kiškutį, matėt? O kokių dar žvėrelių paukštelių matėt? Pažįstat? Mažų visokių. Vėlyčių ir ežiukų. O ta žiūronas dar mano ne tik į vaikus žiūriu. Tu dar nepasižiūrėjai. Prašom, vilkutį, pasižiūrėjai. Žąsiną? O, labai matai ir tu yra. O kas dar ką matė? Žąsiną matė? Nu, va. Visko vaikučiai galima pamatyti. O su tuo žiūronu aš dar ir pagroju būna. Pasižiūriu, jeigu pamatau, kur mano elnė ar griečiai gamos toli, tai va, aš juos pasikviečiu. Papučiu visas pusės ir tada elnė atbėga pas mane, kiek tik kojos neša. O dabar, vaikučiai, dabar pasileidžiam ir skrendam. Ilgą snapą, tai dabar susitverkim ir apdainuosim, o paskui paleisim. Ir važiuojam. Užbūrėt lazdą, aš jums pagrosiu ledo lazdos melodiją. O jūs su dėliukais paplokit, gerai? Užbūrėt lazdą, o tai vaikučiai šokom. Dainas dainavom, spektaklį parodėm, eilėraščių deklamavom. O kodėl vaikučiai einat namo? Kogi laukiat? Ko laukiat? Teisybė dovanų. Ir mes tuoj važiuosim, jeigu galit savo lazdą dar nosiu palaikyti kitai mamytę ar palaikysim. Labai ačiū, o mes tokį
traukinuką ir važiuosime dovanų paieškoti. Aš būsiu garvežys, va, vairuok, mano vairuotojas, o jūs vienas pasų kitam, įsišvelkim pačiai. Vienas kito ir važiuosim. Stojam, kaip ir žasiukai, važiuosim į dovanų šalį. Ekšeks, nieko reikia, ekšeks, stopą į uodegytę, čiuk, pelytį iš uodegos, junkimės, o toj ir važiuojam. Traukinys išvyksta į saldžiąją šalį. O kaip traukinukas ūkia? Važiuojam, jaunuoliai. O čia traukinukas vienas, atitrūko, bet nieko rasim. Ai, atvykom į dovanų šalį. Ačiū, vaikučiai, kad parodėte. Tuoj žiūroną sustumsiu, o dabar, vaikučiai, papūskite mazdą, neatsiriša. Pūskit, smarkiai. O, aš vartelį. Taip, atsiriša. Ne, va, atsakai, vaikučiai, sunagausit, o kad gausite, štai pasirodykit mamytei. Baltas sniegas, baltas kelias, kvepia medžiai svajomis. Stebuklingai kalba baltas miškas per kalėdas su mumis. Krenta sniegas, mano pėdos, skęstas sniego glėbyje. Gal pakelkim taurę karšto vyno už kalėdas po egle. Čia sniegas kris, juokauja dangus, bučiuoja snegis mus, pasivaikščiokim už rankų, kalbinkim medžius. Tyliai juokias miško dukros, šnara žingsniai pusnyje. Duok į ranką, galime paklysti stebuklingam kelyje. Sniegas kris, juokauja dangus, bučiuoja snegis mus, pasivaikščiokim už rankų, kalbinkim medžius. Krenta sniegas, ošia miškas, kursto ugnį širdyje. Metų šventę pusnyje sutikę, kitą kartą grįšim čia. Kitą kartą grįšim čia. Kitą kartą grįšim čia. Krenta sniegas, mano pėdos, skęstas sniego glėbyje. Tad pakelkim taurę karšto vyno už kalėdas po egle. Krenta sniegas, mano pėdos, skęstas sniego glėbyje. Tad pakelkim taurę karšto vyno už kalėdas po egle. Krenta sniegas, mano pėdos, skęstas sniego glėbyje. Tad pakelkim taurę karšto vyno už kalėdas po egle. Už kalėdas po egle.
pačio pirmo žodžio tu užbūrei man akis, sujaukiai mintis, uždegiai naktis. Nuo tada kalėdos spalvingos ir žvaigždėtos tapo dviguba švente. Laukiu kalėdų, jos ateis žvaigždžių keliu. Dar vieni metai prabėgo, dar labiau tave myliu. Aš kasmet laukiu kalėdų, jos ateis žvaigždžių keliu. Dar vieni metai prabėgo, dar labiau tave myliu. Šią naktį stebuklinga, gražiom svajonėm sninga ir nemiega angelai. Pildosi sapnai.